Labai gerai. Aš irgi neužsidegiau, ačiū Dievui. Bet ir mūsų eglutė įsižiebė? Neįsižiebė? Pabandykime ją įžiebti kitų būdų. Pabandykime. Aš kviečiu Palangos chorą. Pasitikite garsiais plojimais. Jie dabar pabandys įžiebti mūsų eglutę. Prašome. Na iš tiesų artėja pačios gražiausios metų šventės. Šventos Kalėdos, naujieji metai. Mūsų šeima, taip pat visa Palangos miesto savivaldybės taryba ir administracija kiekvienam iš jūsų linki, kad jūsų svajonės būtų išsipildytų, kad jūsų širdyse būtų daug, daug gėrio, kad jūs mylėtumėt vienas kitą ir palaikytumėt bet kokioje situacijoje. O mes tikrai labai labai mylim savo tvirtą bendruomenę, palangiškius. Ačiū, kad mylite Palangą! Kadangi mums nepavyko niekaip įžiebti tos eglutės, pabandykime mes ją įžiebti visi kartu. Pabandykime skaičiuoti nuo 5 iki 1. Gerai? Gerai. Pasiruošiam. 5, 4, 3, 2, 1! Lojimai, lojimai!
Pasimatysime kitą kartą. O mes sakau, būkite geri ir pasimatysime. Iki pasimatymo visiems.